Sveikos. Esu Laura Bartkevičiūtė Rumbešt, moters vizijos direktorė Norvegijoje ir laimės trenerė. Kviečiu visas į moters viziją Litexpo parodų rūmose Vilniuje. Kai išgirdau, kad renginio tema yra vidinė ramybė, iškart supratau, kad galėsiu rimtai prisidėti. Nes per savo kelionę, per savo visus psichologinius sunkumus ir sunkias depresijas, aš įgijau rimtą patirtį. Kovo 8-ąją mes visos kartu pasitreniruosime pereiti iš negatyvios būsenos į pozityvę. Tokia praktika jums pasitarnaus ateityje ir versle, ir šeimoje, ir jūsų sveikatos labui. Taigi kovo 8-osios yra tikrai labai verta laukti. Iki pasimatymo!